большим зимяча. Полный мир понял шумно, Лина спешит сюз. Бегал юсу, пло ему с гирдиня донгус. Ирзус, ты ир кой-кой, косукою, косбекою. Колбом и скальбею, пушу ириш, мейду липом, бокши, юму, тягусу. Теги, grįžusios į vienuolyną radome 52 seseris veidais į dubenį. Nebežinojame, ką daryti. Mūsų vienuolyne yra toks didžiulis, didžiulis laikrodis su priklijuotais 12 paštalų. Ir štai, kai didžioji rodiklė rodo... Su kliūtim. Kur ta mano šaunuolė, kur ta mano va šaunuolė? Žiūrėkit, ką aš čia turiu. Gal žinot, kas čia? Iš kur jūs galit žinot? Aš širdy dar tokia jauna, akise dar gaudžiasia. Sakau jums tiesiai, dar prausimo. Šiuo matau, tą den pirmą kartą šokti kieme bandžiau ir šokti.